Teko atstovų 14 iš tos finalinės etapus, neišvengiamai turime lietuviškų pusfinalių. Ir... Nu, Kvietka patyręs kovotojas, ne pirmas šiame. Ir labai skirtingi, labai skirtingi. Kvietka prielipas dažniausiai vis tiek, nors ir dabar atstumą laiko, bet finale pamatysim, kaip jis prilips prie priešininko ir bus artima kova, nes Dominikas Juškevičius pavojingesnis yra iš distancijos. Turi labai gerą, greitą, aukštų kojų smūgį amplitudę. Aukštų kojų amplitudę. Učia Mavašį, bet kokį kojų aukštą smūgį netikėtą. Ir Mavašį tiesiog... Abu lygiai verčia, aukšti rankos ilgos. Jo, bet Justinas turėtų stengtis atvirkščiai. O prasileido į ranką, žiūrėk, kai kairė ranka paskaudo. Į petį turėjo meni, taip. Išmušo deltinį raumenį. Paskaudo ranka kairė Justinui. Ir tas matosi, na, žiūrėsim, ar priešininkas tą pagavo. Skirtingi ir kol kas, sakyčiau, Dominikas labiau savo stichijoje atrodo ir kažkaip nepatogu, neskanu ir nemalonu matosi Kvietkai. Kvietka nesitikėjo, ne to jisai tikėjosi. Agresyvaus pasipriešinimo iš kart nuo pirmų sekundžių. Taip, be žvalgybos galbūt. Na, jis išėjo linksmai nusiteikęs, matėsi iš jo tokių šoliukų. O varžovas nenusiteikęs tam, sakysim, linksminti. Jis atėjo kovot. Ir Kvietka reikėtų staigiai pakeisti. Lipti ar lipti, pakeisti taktiką, nes... Kakato tą, vat, jisai mėgsta daug jų susmeigti, kai prilimpa, vat, pradeda baksnuoti pilvą, prilimpa arti. Va, labai sulindo, matysi net išveido, to kairė ranka. Jeigu pataikys, va, Dominikas dar kelis pataikys, gali baigtis, kai baigėsi kažkada pasaulio čempionato finalas Kubiliui su Valerijom Dimitrovu. Kelis smūgiai į petį ir jisai už rankos susėmęs Vazarį gavo ir jau paskui laimėjo Bulgaras. Va, o dabar Justinas jau pereina į savo poziciją, jam patogiau, iš arti ir į kojas. Gal suprato, kad čia viskas rimta, nebus lengvo pašaudė, jau daugiau nebepadarė, pavargo. Justinas prilipo, perėjo arti ir dabar baksnos pilvą ir kakato. Su keliu į kojas, su keliu su kulnu į kojas ir laukikus. Tad matom irgi buvo žovai daugiau rankų techniką remiasi, mažai laukiko, Kvietka kelis smūgius daro. Labai bando į pečius, gal žino, kad Justino yra kokia nors trauma, čia gal iš ankstinė dar informacija, nes taiko į petį. Lieka 30 sekundžių, sakyčiau, Justinas dabar perėmė kovą. Justinas supranta, kad žaidimų laikas baigėsi. Ir ko linkėčiau daugiau kojų technikos. Kojos stiprios, tvirtos. Vis tiek prilipo, vis tiek jisai laukikas, vienas, antras, trečias. Ko kelias. Fiza. Jo, viskas krypsta į Justino pranašumą dabar jau. Dominikas labai gražiai pradėjo. Dominikas matosi, kad jau palinkęs. Justinas norėjo pradžiai pažaisti, palaikyti atstumą, bet jam teko grįžti savo stichiją ir daryti tai, ką jis stipriausias kame. Nu, jis nori išsikovos žiūrovų simpatijos. Tai dar, taip, galbūt ir su to susiję. Atraktyvių stilių, va, akivaizdu. Ir čia jau... Gerai, kad vaikų suprato, kad žaidimam čia ne vieta. Arba. Iš žinalo keliauja Justinas. Sakau, labiau didesnė patirtis ir nulėmė Justinas vis tiek jau. Senas kovotojas, vadinkim, tai. Buvo kilusi tam tikra grėsmės užuomazga pradžioje jam, bet viskas baigėsi. Na va, ir čia, kur sakiau, vengras Andras David su Paulium Žymantu, vengras sveria 130 kg ir jis man primena, pats tikrai prisiminsit, yra Japonas Očiai, toksai kovotojas, kuris sveria 130 ir visada absoliutaus tam pasaulio čempionate, kas 4 metus, jis visą laiką aštuntukė būna, nes jam nieko negali iš esmės padaryti.